Sveiki, jūs ekranuose SMS Credit LTE lyga ir 33 turo rungtynė šiandien pakruoja kruoja Marijampolė Sūduva. Čia dabar perdavimas smūgis į vartus ir Nerijus Mačiulis. Jamadu Keita įrašytas rezultatyvus perdavimas, patenkintas dabar Kruojos legionierius, tikrai gerą perdavimą atliko jis ir štai taip. Jamadu Keita atrodo džiaugiasi labiau už patį Nerijų Mačiulį, kuriam tai lyg ir yra šiandien įprasta. Čia ir pavojinga situacija, perdavimas dabar smūgis į vartus, kamuolys vartose. Tomas Radzinevičius atlieka rezultatyvų perdavimą, įvartį pelno Nerijus Valskis, eilinis, galima sakyti, Nerijaus įvartis SMS Credit LTE lygoje šiame sezone. Dabar suklydo, gerokai suklydo. Kruojos komandos gynėjai Maris Eltermanis atrodo, kad nepatenkintas ir nepatenkintas neveltui. Čia puikus perdavimas Nerijus Valskis, štai toks smūgis, o perdavimo autorius dabar Audrius Brokas. Ir galiausiai pasirinko Nerijų Mačiulį. Ir Mačiulis kamuolį praranda, čia galimybė kontratakai. Dabar jau Sūduvai šiandien kontratakomis, galima sakyti, minta ir viena ir kita komanda. Perdavimas ir Nerijus Valskis. Tai yra šio futbolininko dublis, jau antrasis įvartis dar pirmajame kelinyje. Ir Nerijus Valskio apskritai, tai yra 26-asis įvartis šiame sezone. Kiselevskis. Atgal Šoblinskų, čia Radzinevičius baudos aikštelėje, jo smūgis ir ką ir kalbėjau, Tomas Radzinevičius stilėjo visą kelinį, dabar puikiai sužaidė. Meistriškai užsikirto kamuolį, jos smūgis į tolimą į vartų kampą ir rezultatas tampa 1-3. Panašiai ir Karlius Kvedukas šiame sezone pasiuntė kamuolį į Šiaulių vartus. Dabar jau gerokai labiau patyręs futbolininkas, gerokai labiau patyręs kolega. Siškevičius. Štai taip žaidžia Aleksandras Siškevičius, jos smūgis nepataiko į vartus dabar Baltarusis. Čia smūgis ir Jamadu Keita, atrodo, jis dar kartą muša į vartus. Ir Ciškevičius dabar būna. Čia Gytis Urba. Ir Jamadu Keita. Keita, dar vienas jo perdimas, Veževičiaus smūgis ir gražus Roberto įvartis. Dar vienas rezultatyvus perdimas Jamadu Keita. Šiandien Jamadu tikrai žaidžia puikias rungtynes. Du rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje ir jis tikras uraganas, galima sakyti, aikštės krašte. Čia Paulius Daukšo, jo perdavimas ir Maris Eltermanis. Tomas Radzinevičius prieš kelis varžovus smūgis į vartus ir Petras Vašičius. Gražinamas kamuolys į žaidimą, Šoblinskas. Petras Bašičius, jo smūgis ir atremė dabar jį Maris Eltermanis, po to dar kartą mušo į vartus Valentinas Baranovskis. Ir Valentinas Baranovskis. Perdamas Tomui Radzinevičiui, jis stabdosi kamuolį krūtinę į vartus ir nepataiko Tomas Radzinevičius, tačiau Brokas. Audrius Brokas į kraštą, čia Paulius Daukša į baudos aikštelę, nepavyksta, nepasiekė dabar kamuolio Davidas Arlauskis, tęsiasi Sūduvos ataka, smūgis ir štai taip sušaudo dabar Marį Eltermanį Nerijus Valskis. Sveikas, simušęs, Gietrika Nerijų, kol kas jo sąskaitoje 3 įvarčiai, tačiau dar tai ne vakaras. 2-4 rezultatas yra toks, Valskis be dabar pelnyto įvarčio 80-ąją mačio minutę įmušė ir 20-ąją bei 36-ąją. Pagrindinė mačio statistika Nerijus Mačiulis 1-0, 16 minutė 20, Nerijus Valskis 1-1, 36 Nerijus Valskis 1-2, 45 Tomas Radzinevičius 1-3, 65 Robertas Veževičius 2-3 ir 80 Nerijus Valskis 2-4.
Viskas, mačas baigtas, Sūduva iškovojo 3 taškus, sveikiname su jais, sveikiname Nerijų Valskį su Giedriuku ir užuojautą pakruojiečiams.